Labai dažnai galvoji, kad puikiai pažįsti savo vaiką ir tikrai žinai, kas jam patiks, o kas ne. Bet kartais nutinka taip, kad viskas tiesiog apsiverčia. Mes važiuojame į Londoną, miestą, kuris tikrai nėra skirtas vaikam, ir mes matysim, kaip jisai patiks. Ir be važiuojant per visas žymes vietas, mes galėsim sudaryti top 5 arba top 10 vietų iš perspektyvos keliaujant su vaiku. Bet šito mūsų top 5 vietos nebus sudėliotos pagal eiliškumą, tik tai pirma vieta. Šiaip iš esmės visos vietos bus, random. Taigi, mes nuėjome British Museum, kuris buvo atidarytas 1753 metais ir realiai pirmasis muziejus pasaulyje. Ir ten buvo tokia eilė, kur mes pastovėjom, pusvalandį ir tada galų gale nusprendėm nebestovėti ten. Ir kas labai juokinga, kad mes ką tik taip žvengėm iš eilės Louvro muziejui ir čia stovėjom lygiai tokioj pačioj. Ir net nedastovėjom, kas yra dar didesnis feilas. Na tai jau turbūt supratot, kad British Museum mes duodam prastai vertinimą, todėl kad mes į jį net neįėjom. Ir šiaip tiesą sakant, mes galvojam, kad mes kitą dieną jį nueisim, bet kažkaip jau taip ir neberadam laiko. O Chinatown buvo normaliai lietinga, kas turbūt nėra kažkoks tai didelis siurprizas būnant Londone ir Anglijoje. Sekantis seniausias pasaulyje dalykas, tai yra šita žaislų parduotuvė. Ir jinai čia yra nuo 1751 metų atidaryta. Ir čia, man atrodo, kažkas, kas turėtų būti įdomų norai. Kas ten? Ja, praei. Eik, parodyk. Matau. Per Antrą pasaulinį karą šitą parduotuvę bombardavo 5 kartus ir jinai vis tiek neužsidarė. Žmonės toliau dirbo, užsidėjo šalmus. Žodžiu, įdomus faktai. Bet da bus Überraschung ir aš nežinau, ar čia kačiukas bus, ar kažkas kitas. Ok, o ką dar? Tada kitokį, čia yra ne flaminga, o tiesiog paukštis. Ar tu laiminga? Ar tau šita vieta patiko? Labai? Kiek duodi? 10 balų? 40. Wow. Jėga. Pro kraštą, jeigu pamatysi. Mes plaukiam Uberboat laivu į Westminster Pier. Big Ben. Iki Big Ben. Valandą laivų plauks. Valandą laiką? Kempingas. Ir aš jau kaip visada bijau, ar nebus šito jūros ligos. Bet tokiuose laivuose šiaip nebūna, bent jau Vokietijoje, kai plaukiau. Čia visiškai ramus vanduo. Ramus vanduo, pažiūrim kokį.
Gali prašau pasakyti, kiek duodi balų iš 10 plaukimui? 54. 54 iš 10 šitam plaukimui, tai reiškia plaukimas yra jėga. Ja? Big Benas, šiandien jisai mums kažkaip biški šeipsų, todėl kad žiauriai daug žmonių, mes kažkaip nemėgėjai žmonių. Bet gražu, faina ir geras oras. Ir ar žinojot, kad Big Benas iš tikrųjų yra ne pastatas, o varpas pastato viduj, nes tas bokštas vadinasi Elizabeth Tower. Tai va, tik tai varpas vadinasi Big Benas. Nes labai didelis. Lietuviai kažkada tai buvo, jinai čia tipo random buvo ir buvo kažkokia šventė. Ir jinai net gėlių galėjo įteikti Kam? princam. Lietuvė kažkokia? Aha. Tiesiog šiaip turistė? Jo. Na, jinai žinoma yra instagramerė. O ar tu žinojai, kad Buckingham Palace yra 775 kambariai? Ne. Tai va, dabar žinai, ir tu, ir 100 žmonių, kurie žiūri. Arba žinai ką pasakyk man, kiek balų yra tie rūmai karalienės iš 10? Kiek iš 10? Kaip tau patiko? Taip, taip ar taip? Nepatiko? Tai kiek mes duodam balų? 2 ar 1 iš 10? 1 iš 10. Buckingham Palace 1 iš 10. Tai Nora, tu kokią prasme norėjai? Bet mama nenupirko? Nupirko. Kodėl tas pamėgs? Tower Bridge. Apie šitą labai daug ko pasakyti neturiu, bet galiu pasakyti, kad žinau, jog čia vat, kur yra šitie vat laiptai viršui, jie buvo padaryti tam, kad žmonės galėtų pereiti tiltą tada, kai plaukia laivai ir tiltas ten apačioj būdavo pakeltas. Ir žmonės labai tingėdavo tada lipti laiptais ir dėl to tiesiog laukdavo, kol tiltas nusileis. Dėl to viršui ten va tam va perėjime, kur ką tik parodžiau, rinkdavosi visokie kišenvagiai ir vienu žodžiu prasta chebra. Tai dėl to po to žmonės ten iš vis nebėjo. Ir tada 1910 metais tą praėjimą visiškai uždarė. Ir ten negalima buvo niekam vaikščioti. O šiuo metu, einant ten per viršų, ten yra stiklinės grindys, kad tu gali žiūrėti žemyn. Tai aš manau, mes ten galėtume eiti, jeigu ne mūsų aukščio baimės turėtoja Ieva. Kol kas viskas labai faina, tik tai biški turim problemyčių su Noros nešimu, nes nusprendėm neimti vežimo į Londoną, nes Nora jau didelė, bet panešioti ją vis reikia, tai man tai Ievai. This is an Elizabeth line service to Reading.
Mes esam Sky Garden. Labai aukštai. Esam labai aukštai. Kas yra įdomiausia, kad jis yra visiškai nemokamas, tik tai reikia rezervuoti laiku. Prieš kokias 2 savaitės ateimą čia. Ir čia dar ir nėra overcrowded viskas. Mes važiuojam į Paddingtoną stotį. Teisingai, nors girdėjom, kad ten nieko gero nebus, bet važiuojam. Okay, su Paddingtonu mes čia turėjom klasikinį expectations versus reality dalyką, nes... Disappointment. Kaip? Disappointmentas. Todėl, kad Nora, man atrodo, tikėjosi pamatyti tikrą meškiuką kalbantį ir panašiai, čia atvarėm ir kažkokią statulą. Na, bet ačiū Dievui, šitoj stoty mums pavyko surasti parduotuvę. Šitas geresnis, Buvo labai daug Paddingtono merčo ir tai mums padėjo išgelbėti šitą išvyką. Taigi, prieš einant į pirmą vietą, pradžioje aš pasakysiu top 3 vietas, kurios iš tikrųjų mums labiausiai patiko, todėl kad kaip iš viso šito video matėt, buvo įvertinimai tokie keistesni, kem 5 iš 10 arba 30 iš 10, tai keliaujant su vaiku Londone turbūt būtų tokios top 3 vietos. Savaime suprantama 2 žaislų parduotuvės, tai Paddingtono parduotuvė ir Hamleys parduotuvė ir tada Uberboat. Nes ten reikia sėdėti ir dairytis. Ir kaip bonusą turbūt galima dar būtų įmesti Sky Garden. Tai prieš pasakant pirmąją vietą, aš galbūt pradžioj norėčiau pasakyti, kuom šitos kelionės yra mums ypatingos, kai mes keliaujam 3. Ir tada bus labiau make sense ta mūsų pirma vieta. Kai Nora dar buvo visai mažytė, dar buvo kūdikis, aš niekaip negalėjau sulaukti tos dienos, kai jinai, pavyzdžiui, galės, nežinau, vasarą likti su seneliais ir mes su jie dviese galėsim kažkur išvažiuoti taip kaip senais laikais. Bet dabar, einant laikui, aš net neįsivaizduoju tokio dalyko, kaip kad keliauti dviese be jos. Parodyk, kaip mes čia įeinam pro langą į namus. Gali parodyk, pro kur aš lipau. Nes visos šitos kelionės mus, galima sakyti, kad labai suartina. Ir čia per tas kelionės, per tą visą naujų vietų atradimą ir kažkokių tai challenge'ų išsprendimą ir visokių ten sunkesnių situacijų išsprendimą per tai, mes tiesiog, galima sakyti, aš nežinau, susibondinam 3. Ir tai ir yra turbūt tų visų kelionių esmė. Dabar jau taip, kaip aš suprantu. Dėl to pirmoji vieta šitos kelionės buvo savaime suprantama buvimas pas mūsų draugus namie. Ir sukurtos naujos draugystės ir Norai akivaizdžiai tai patiko labiausiai. Pirma vieta – buvimas namie. Tiesiog, paprasčiausiai, su draugais. Tai tiek. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito karto. Ate.